Atiduodam šlovę viešpačiui, nes viešpats nesidalin savo šlovę ir garbę su nieku ir visa garbė priklauso viešpačiui. Tai va, sveiki Dievo namiškiai, sveika Dievo bažnyčia ir žinot, jūs šiandien žiūriu kaip į šeimą ir šiandien esu Dievo vedamas pakalbėti apie palaiminimus, kad reiškia, krikščionis neturi pasilikti prakeiksme ir mūsų krikščionių pareiga yra įvesti žmogų į palaiminimą. Ir dažnai vat, mes girdime, kaip kalba kažkas, vat, brolis kažko turi, o sako, aš neturiu. Ir suprantat, atsiranda tokie kaip kartėlis, vat, kaip pusigavimas. Bet jeigu žmogus yra palaimintas, jis gali pasikviesti pas save brolį, pasikviesti į savo palaiminimą. Jeigu kažkas yra geras pastorius, jis gali pasikviesti kitą brolį. Galbūt brolis siekia šios tarnystės, galbūt Dievas jį veda į tai. Tai vat, suprantat, kalbu apie dvasinius dalykus. Ir krikščionys yra labai jau pavargę nuo mokymų. Nuo mokymų reiškia tie mokymai, kurie yra be meilės. Tie mokymai, kurie kvepia pasmerkimu. Nesuprantat, būti mokytoju, tai nėra paprasta. Ir jeigu mes mokome be meilės, ateina pasmerkimas. Tai vat, mes turime mokyti su meile. Tai vat, suprantat, ir laiške korintiečiams 13 skyriui yra rašoma, kad mes be meilės esame niekas. Ir kiekvienas, kuris myli, reiškiasi, tai yra kaip Dievo ženklas. Nes meilė yra iš Dievo, mes turime mylėti vienas kitą. Nes be meilės mes negalime būti tarnai. Kaip ir kaip mes išmanytume Dievo žodį ir žinotume, be meilės mes negalime būti geri tarnai. Tai vat, kalbėsim toliau dabar. Kaip dabar įvesti į palaiminimą žmogų. Vat. Reiškia, Dievas siunčia mane šiandien pakalbėti, kaip žmogų įvesti į palaiminimą. Suprantat, mums labai kartais būna lengva mokyti. Vat. Tu daryk taip, nes man atrodo, kad reiškia, tu turi daryti būtent taip. Bet ką sako Dievas? Reiškia, mes grįžtu prie to pačio, neturime žmogaus mokyti su pasmerkimu. Reiškia, jeigu kažkam atrodo, kad reikia daryti taip, tai mes neturime savo nuomonės mesti kitam. Bet mes turime žmogų kviesti į palaiminimą. Mes neturime sakyti, kad tu broli dirbk, kad tu broli esi tinginys, pavyzdžiui. Bet mes turime įsiaiškyti, kodėl brolis nedirba. Įsiaiškyti, reiškia, kodėl brolis nedirba, kodėl jo širdyje atėjo nepykanta. Mes turime įvesti į palaiminimą, kad jisai eitų į palaiminimą. Mes turime liūdyti evangeliją, skelbti ne vien žodžiu, bet ir savo gyvenimo, kad tas, kuris blogai elgėsi, kad jis pajustų meilę, reiškia, kad jis pamatytų, kad mūsų gyvenime evangelija yra gyva, kad ne vien mūsų lūpose evangelija, bet ir mūsų gyvenimo, kad mes savo gyvenimo parodytume Kristų. Tai vat ir norėčiau dar, kaip pasakyt, apie teisingą kovą pakalbėti. Suprantat, mes kartais kovojam su broliu ar seserimi. Kartais mes broliu ar sesers nekenčiame, sakome, koks jis yra negeras. Bet iš tikrųjų Dievo žodis sako, kad mes kovojame ne su kūnu ir krauju, bet kovojame su kunigaikštystėmis, šių tamsybių valdovais reiškiasi, kurie yra danguje. Yra dvasiniai reikalai ir mes turime kovoti dvasiškai. Mes nieko nesiaiškinsime, vat, kada mes pradėsime, reiškiasi, piktumu ar dar kažkuo. Mes turime slopinti tuos visus įsišokimus, slopinti blogas mintis. Mes turime kovoti dvasiškai, mes turime būti maldoje, mes turime nešioti vieni kitų naštas ir melstis vieni už kitus. Tai vat bažnyčiai linkiu meilės, šiandien linkiu meilės
ir kad bažnyčia būtų šeima. Tai vad būkit palaiminti.